Nuo mažens dainuojančiai Elvinai pasirodžius mūsų scenoje 31 žiūrovas pasakė patinka. Komisija turėjo keletą pastabų, tačiau visgi turėjo pripažinti, kad Elvina išties ypatinga. Čia ne mano skonis, bet objektyviai vertinant, tai tikrai tu turi praeiti, mano galva. Jūs dainuojate kaip sena atlikėja, o jūs esate jauna mergina. Truputėlį tą manieringumą nuėmus, jūs dainuotumėt iš viso fantastiškai. Ačiū. Ačiū komisijai. Visi komisijos nariai pasakė patinka. Pasižiūrėkime, ką apie Elvinos talentą mano žiūrovai. Kai tik Elvina pasirodo tarptautiniuose konkursuose, susišluoja visus pagrindinius prizus. Palinkėkime Elvinai sėkmės, kad pasisektų ir Lietuvoje. Pabalsuojam! Viltiškai kasdieną laiko ilgiuos. Kartais mes beprasmiškai jį vagiam nuo savęs. Kur tos minutės? Jei galėtum laiką sustabdyt nors trumpam, sugražintą gimį. Atgal visiems laikams, atmintis ją saugos visada, tas dienas. Tavo veido ieškau tarp daugybės veidų. O suradus būsiu ten, kur bebūtum tu. Mano vienatvė. Jei galėtum laiką sustabdyt nors trumpam, sugražint akimirkas, kurios niekada negrįš atgal visiems laikams. Saugos visada tas dienas. Kai tiesa ateisi tavo kelią priimtę, iš kiekvieno žodžio tau tiek imsta daina. Tik kiek yra, mylėk save, nes tai yra brangiausia dovana. Tai buvo Elvina iš Palangos.